I'm very happy for result, of course, like I said before on TV. So, of course, we are looking for more consistency in a game in offense and defense, but we are going step by step on that. So, but generally, congratulations, Panevėžys, for victory. Trenerio mintis apie rungtynes, tai treneris sakė, kad esu laimingas dėl rezultato, bet aišku, vis dar norėtųsi daugiau stabilumo tiek puolime, tiek gynyboje. So obviously Lietkabel is like any other team, but obviously is on a journey in terms of their game sort of development. What exactly is the focus going forward on the things to improve? Feeling, you know, same to dictate the tempo of the game, when we have to run, when we have to stop and punish them with their defense, you know, to understand more how to ball movement better and all lines. This is in offense, of course, understanding on defense, so react quicker to understand who is shooter, who is not so good shooter. So, but pretty good was today, so I'm very happy for that, but still. Klausimas buvo apie tai, ką dabar žaidime treneris labiausiai norėtų pagerinti. Tai puolime treneris išskyrė žaidimo tempo kontroliavimą ir geresnį kamuolio judėjimą, o gynyboje treneris sakė, kad reikėtų reaguoti greičiau ir geriau suprasti, kurie žaidėjai yra geri metikai, kurie ne. And maybe lastly, how happy are you for Davidas Sirvidis after I'm a bit of a shooting slump? Like this happy. I'm very happy for sure. I'm happy for every player who do the best on you know. So we expect from Davis this game, so this for us is normal, and we are happy that he is going step by step for his best performance. Klausimas buvo apie Deivido Sirvidžio geras rungtynės. Treneris sakė, kad esu labai laimingas. Šiaip esu laimingas už kiekvieną žaidėją, kurie žaidžia gerai. Treneris išskyrė, kad iš Sirvidžio būtent tokio žaidimo ir tikis, ir dėl to labai džiaugiasi. Dar vienas rungtynės pralaimėtos labai panašiai. Atrodo, pradedame žaisti. Ir vienu momentu kažkurio, kai mūsų varžovai perlaužia, padaro kokį perimtą kamuolį, įmeta tritaškį ir mūsų rankos nusvyra. Ir iš minus 6, 5 taškų mes įeiname iki minus 15, 18. Tai kol kas mes tų išvadų nepasidarėm ir mes jas bandėm daryti, bet atrodo, kad neįsprendžiamas dalykas šią dieną. Aišku, gal sunku kalbėti iš karto rungtynių, bet kaip manot, kiek būsit patenkintas galbūt to progresu, kurį komanda rodo, na, sakykime, lyginant pirmas, antras rungtynės su trečiom, ketvirtom? Ne, nu, tai tas progresas yra ir jisai matosi, gal jisai norėtųsi turėti į greitesnį tą progresą, bet kokias buvo pirmosios rungtynės, tai ten iš vis mes negalim kalbėti apie krepšinį. O rungtynėse su Rytu, rungtynėse su Lietkabeliu, tai jau yra komandinis žaidimas, jau kamuolys juda, jau randame situacijas, jau žinome, kur norim užatakuoti ir atsiminam tos dalykus, ką būnam nusprendę dar iki rungtynių. Gynyboje taip pat yra ir išpildomų variantų, bet sakau, kai ateina galbūt tas nuovargis, trūksta degonės ir tada jau kaip plūštam, tai plūštam iki galo. Mus gal kažkiek nustebino Tado Kararino, labai sėkmingas išėjimas pirmoje pusėje. Kiek jums, sakykime, aišku, reikia tų vat, žaidėjų indėlio arba jaunesnių arba mažiau patirties žaidėjų turinčių krepšininkų? Tai mūsų rotacija, tai kiekvienas žaidėjas, kuris duoda kažkiek pliuso efektyvume, tai jie yra visi labai svarbus. Ir mes stengiamės ir panaudoti, ir Amanda Urkį, ir Gedimino Leščiauską mes duodame, ir mes vis laukiam, kada jie turės tą atspirties tašką. Ir šiandien labai džiaugiamės, Tadas prie tos rungtynėse nežaidė. Šiandien išėjo ir labai puikiai išėjo, tai mes labai esame to patenkinti ir mums tikrai reikia tų indėlio ir norisi vis daugiau jo. Gal galėtum dar pakomentuoti Maliko Topino, sakykime, tą ribotas minutės šiandien, ar tai dėl kažkokių sveikatos problemų, ar labiau toks jūsų sprendimas buvo? Ne, tai buvo mano sprendimas, kaip ir matėm, sakau, Tadas Kararinas išėjo tikrai neblogai ir davė jisai tą impulsą, kokią mes norėjom, galbūt vėliau, aišku, tu negali tikėtis, kuris žaidėjas žaidžia tam po 5 minutės, arba visai nežaidžia ir išeis ir visas rungtynės idealiai sužais. Bet esmė, kad buvo, kad Tadas neblogai žaidė ir sumažinom ten tartu didelių rotaciją. Nors planas buvo kaip tik, gal žinojom, kad vis tiek Lietkabelis yra po kelionės, sunkios kelionės, sunkių varžybų ir norėjom to pasinaudoti, bet dėja nepavyko. Matėm, aišku, Borisą Imbalą aikštelėje, tai kaip suprantu, trauma patirta praeitą savaitę, jis pasirengė žaisti gal ne šimtų, bet ar kito, taip? Ta trauma jis jau patyrė dar anksčiau, tai nebuvo trauma patirta prieš ryto rungtynės, tiesiog jinai, kaip pasakyt, paaštrėjo tos skausmas dar kartą ant tos pačios čiurnos, tai tokia jau yra kaip chroniška, galima sakyti, tai tiesiog jis ją turi tvirtinti, atlikti specialius pratimus, specialias rehabilitacijas
ir turi gyventi su tuo.